Kuomet žmonės sako, kad jie bijo dėl to, kad jie praras darbą ir dėl to jie renkasi neiti į mitingą arba dėl to, kad jos visuomenė kažkaip išskirs, tai yra melas, kurį jie priėmė iš tų, kurie turi didesnę galią, nes kuomet nupešiota višta šalta, ji pradeda glaustis prie to, kuris ją nupešiojo. Tokiu būdu tu esi valdomas baimės. Tai yra baimė, kuri yra čia, bet jinai iš tikrųjų neegzistuoja realybėje. Kuomet tu įveiki baimę, nes tikslas tampa didesniu už tą baimę, tuomet tu įgauni savikontrolę ir tuomet tau ateina visai kitokios galimybės gyvenime. Aš dabar čia nesėdėčiau, jeigu manęs nebūtų išgelbėjęs Dievas, o jis mane išgelbėjo dėl to, kad aš turėjau didesnę drąsą eiti ir daryti. Aš turėjau didesnę drąsą pasakyti, kad aš nepasiliku šitoje įmonėje ir aš turiu keliauti toliau. Ir net jeigu mane bandys kas nors sustabdyti, nesvarbu, ar tai netgi pats vadovas sako, jeigu nukris lėktuvas ir tu neišskrisi. Ir aš tuomet sakau, tuomet aš plauksiu irsiuos per vandenyną, bet aš vis tiek pasieksiu savo tikslą, bet kokią kainą, nes man tai yra svarbu. Ir tau turėtų būti svarbu dėl savo tėvų, dėl savo vaikų ateities, nes jie gali pasilikti gatvėje ir juos gali parduoti į žmonių trafiką. Ir tai yra padaroma ta prasme, tie žmonės, kurie turi statusą ir kurie yra Seime, jie yra ten dėl to, kad jie yra korumpuoti dvasiškai. Ir tai buvo jų sąmoningas pasirinkimas daryti mokesčius, daryti sistemą, kuri neveikia ir kuri kelia destrukciją. Tai buvo jų sąmoningas pasirinkimas. Tai nėra tai, kad jiems trūksta kompetencijos. Tai yra antižmogiškumas. Jie su laiku tapo savo identitetu, kas yra svetima tikram žmogui, koks žmogus turėtų būti. Nes jie pasidavė, jie padarė pasirinkimą savo gyvenime. Ir turėti integraciją, išlikti ir siekti savo tikslo su integracija, tam reikia daug drąsos. Ir tam reikia nugalėti daugybę baimę, o tu turi nugalėti baimės dėl to, kad tu turi žinoti, dėl ko tau yra svarbu. Tavo tikslas turi būti didesnis už tavo baimę. Mums reikia, kad Vilniuje žmonės suvažiuotų iš visos Lietuvos, kad net nebūtų gatvėse vietos, kur žmonėms vilniečiams važiuoti su mašinomis ir jie patys turėtų išeiti. Nes tavo statusas, socialinis statusas, jisai nieko nereiškia šitoj žemėje. Kiekvienas žmogus yra beprotiškai svarbus. Jis yra beprotiškai svarbus, nes jo siela yra svarbi. Balandžio 27 dieną reikia ateiti dėl to, kad Dievas padarys savo nuosprendį.